Labas vakaras, mėla publika. Ir pradėti Putino muziejuje šitą paskaitą, na, savotiškai galima pasakyti, yra simboliška, nes Putinas tarp Kauno ir Vilniaus, kaip kultūros žmogus, savotiškai atliko tam tikrą tilto funkciją, persikeldamas čia, iš tą butą. Tai šioje paskaitoje, kuri yra skirta tarpukario Vilniaus spaudai, pasistengsiu pristatyti ir parodyti, kaipgi tie tarpukario Vilniaus spaudos ir apskritai spaudos nuotykiai tokiu veidrodiniu atspindžiu atrodė ir Vilniuje, Lenkijos Vilniuje ir Lietuvos Kaune, laikinojo sostinė. Taigi, pradžia mūsų šitos paskaitėlės turėtų būti tarsi kaip įpavadinta nuo pirmutinio žodžio. O jau tų žodžių tai tikrai pasaulyje yra netrūkę ir visi yra pirmi ir labiausiai pirmi, o pirmutinis žodis prasideda nuo galbūt Vilniaus lietuvių konferencijos 1917 metais ir pasirengti skirto dienraščio Lietuvos Aido, kuris turėjo suvienyti įvairių politinių jėgų žmonės, tiek redaktorius, tiek turinio kūrėjus ir pasistengti paaiškinti, kam reikalinga Vilniaus lietuvių konferencija, o po to ir tapti Lietuvos tarybos laikraščių. Ir 1917 Lietuvos Aidas pasirodys išeina tokiu jums labai gerai žinomas asmenybės autorinių tekstų, Antano Smetonos pirmutinis žodis, kuriame skelbiami įsipareigojimai apie tai, kokie gali būti Lietuvos tarybos sprendimai, kam reikalingas šitas laikraštis, kodėl jis yra leidžiamas ir koks santykis bus lietuvių su kitomis tautinėmis mažumomis. Mes kalbam apie nuostabų miestą, apie Vilnių, kuris turi įvairių kultūrų ženklus. Vienas žmogus, kuris keliauja per Vilnių, gali matyti jame tik tai savo kultūrai, tai yra, pavyzdžiui, lietuvių kultūrai žinomos ženklus, atpažįstamos, lengvai atpažįstamos iš savo, sprendžiant iš savo išsilavinimo, iš to, ką jis yra besimokydamas patyręs, ką jis sukaupęs, kokios jo žinios. Lenkas matys kitus ženklus, žydų tautybės žmogus atras kitus požymius. Tai šiais laikais mes matome tą bandymą tarsi kultūrų sąveiką tokią, labiau prasminti, parodyti, atskleisti, kad čia gali sugyventi įvairūs ženklai ir gali būti civilizuotai priimami, interpretuojami ir suprantami. Skirtingai nei ten daugiau nei prieš 100 metų. Konfliktas, kuris kilo pirmiausia tarp lietuvių lenkų, jis prasideda dar 19 amžiaus pabaigoje, ten, žinome, su polemikoje, su tais jau naujaisiais, moderniaisiais lietuviais, kaip kad Vincu Kudirka ir kitais asmenimis, besistengiančiais formuoti tokią kultūros lyderystę. Ir paskui ir politinę lyderystę. Ir kalbėti apie tai, kad na, lietuvių kultūra yra savarankiškas reiškinys, kuris gali būti ne tik tai visuomenės ar mokyklų renginių, spaudos pagrindu atspindėtas, bet taip pat formuotas kaip politikos dalykas, valstybės interesų labui, naujos savarankiškos valstybės interesų labui. Na, čia turime jau nebe tą susikalbėjimą, kuris aprašytas išsamiais spaudoje, moksliniuose darbuose, daug kur kitur, tarp lietuvių ir lenkų, tarp lenkų ir lietuvių lyderių. Čia tiesiog pabandykime įsivaizduoti, kaip karo metais, pirmojo pasaulinio karo metais ištirpsta nemažai lietuviškos spaudos, kuri jau buvo po spaudos atgavimo, mes dabar minėsim spaudos atgavimo spaudos atgavimo 120-ąją sukaktį. Tai yra labai svarbus ne tik tai spaudos darbuotojams reiškinys ir įvykis, bet ir politikams, todėl kad
spaudos atgavimas, žodžio laisvė, tai buvo ir galimybė organizuoti renginius, kurti partijas, kalbėti apie politinius interesus. Ir štai besibaigiant jau karui arba įstrigus jam 1917 metais atsiranda pirmas toks laikraštis Lietuvos aidas tam, kad galėtų lietuviai tą nepriklausomybės idėją paskleisti. Ar ne? Ir čia turim vietą, kur tame Vilniuje, Benediktinių gatvėje, matot, seną posesijos nutraukytę, kur buvo įsikūrusi tuometinė redakcija viename iš būtų. Petro, kur gyveno vienas iš redaktorių, žinomas diplomatas Petras Klim. Ir Totorių gatvėje tas dienraštis buvo spausdinamas, beje, Totorių gatvėje Martyno Kukto spaustuvėje buvo atspausdintas ir nepriklausomybės aktas. Ir todėl, kad jis ten buvo išspausdintas pirma negu kad pranešta vokiečių cenzoriui, tai mes iki šios dienos ir turime Lietuvos aidą su skaityklose su nepriklausomybės akto publikacija ir atskirai dar taip pat kaip tam tikrą plakatą, atskirai taip pat ten buvo atspausdintas minėtas valstybės atkūrimo nutarimas. Tai kuomet cenzorius sužinojo vokiečių kareiviai šitą spaustuvę nusiaubė ir žinoma tikėdamiesi, kad tas vasario 16-osios dokumentas nebus publikuotas. Tačiau rizikuodami tuo metu Lietuvos tarybos žmonės, spaustuvininkai sėkmingai šį darbą atliko. O štai tas tarpsnis, kada pirmasis pasaulinis karas tarsi ištirpdė lietuviškus laikraščius, na, yra žinoma svarbus tuo, kad tie, kurie grįžo, pradėjo grįžti iš Rusijos ir ieškojo būdų, kaip būsimoje, kaip buvo manoma Lietuvos sostinėje, galėtų užvirti politinės gyvenimas. Ir jis iš tikrųjų buvo užkurtas. Pirmiausia, užkurtas steigiant šitą mano minėtą laikraštį. Galiausiai paskui atsiranda dar viena kita spauda. Čia primenu tą tarpsnį nuo Vilniaus žinių, kurios ištirpo, įsteigtos Lietuvos žinios, karių pažiūrų lietuvių, Lietuvos žinios nuo 1909 metų Vilniuje pradėtos leisti ir jos taip pat išnykusios. Tai kas 17-18 metais, labai sudėtingų laikotarpių, buvo pradėta leisti Vilniuje, tai be jokios abejonės tikėtasi, kad taip sutelks nemažą dalį visuomenės, o ypatingai tuos, kurie gyveno Vilniuje, o lietuvių Vilniuje buvo nelabai daug. Iš esmės labai ta bendruomenė buvo tokia politiškai, pažangiai politiškai nusiteikusi, tačiau ji, žinoma, nebuvo gausi. Čia primenu žmonės, kurie kūrė tuometinę spaudą. Felicija Bortkevičienė, kuri tarp tų figūrų, vyrų būrių viena iš išraiškingiausių veikėjų Lietuvos žinių, viena iš administratorių, labdaros organizatorė, priimta beje kažkada į tokį uždarą 12 apaštalų klubą ir labai žinoma veikėja Greta. Rodau tai greta kitų, arba miniu greta kitų vardų, kaip Antano Smetonos, Petro Klimo ar Vileišių, kaip žymesnė moterį, kuri šiek tiek mūsų istorijoje, tuometinio Vilniaus istorijoje buvo primiršta. Čia dar pora svarbių akcentų 18-19 metai, tai kad buvo pradėtos leisti vyriausybės žinios, kadais ten Gedimino prospekte atidengta viena paminklinė lenta.
svarbus akcentas, buvo Lietuvos vyriausybė vykdė, formavo tam tikrą informacinę politiką. Ir vienas iš mūsų politinių lyderių, ministras pirmininkas Mykolas Šleževičius, antrosios vyriausybės vadovas, kuris sutelkė vyriausybę ir visuomenę valstybei ginti, yra pagerbtas štai ties Gedimino prospekto arba buvusio Švento Jurgio gatvės kampu 2006 metais, ten, kur buvo kažkada vyriausybės rūmai. Aš akcentuoju čia tą informacinę sklaidą, kuri buvo na, tikrai tais laikais labai reikalinga. Ne tik apie patį vasario 16-osios aktą, bet ir apie savanorių mobilizaciją paskleisti. Ir ji pradėta, šita veikla pradėta Vilniuje. Siekiant tokios, šiandien pasakytume, pozityvę prasme propagandos, kuri galėtų pritraukti visuomenės, kad jis žinotų Lietuvos vyriausybės, tiek pirmosios, bet ypatingai antrosios vyriausybės veiksmus. Ir visa situacija pakinta nuo 1920 metų ypatingai. Ir turime tarsi tokį dviejų pasaulių, visiškai tarsi skirtingų tuo metu pasaulių vaizdą. Vienaip įsivaizduoja Lietuvą, o ką jau sakyti, Vilnių, Lenkiją, visiškai kitaip naujoji Lietuva, kuriama valstybė, Lietuvos vyriausybė, viena kita Lietuvos valstybės prezidentas. Ir 19-20 metai yra tas laikas, kada Lietuvos vyriausybė veikia Kaune ir ten pradeda iš laikinosios sostinės vykdyti tą savo informacinę politiką, kuri buvo reikalinga pirmiausia tarptautinių aspektų paaiškinti visuomenį, o Vilniuje formuojasi visiškai priešingos kitokios nuotaikos. Vilnius tampa nemaža tokia Vilnius ir Vilniaus vaivadija, nemaža Lenkijos provincija ir ji dažniausiai interpretuojama kaip Lenkijos kultūros paveldo žymus centras. Ta formuoja žinoma ir pati spauda. Praleidžiu čia tuos pavadinimus, kurie labai trumpai veikia 1920 metais Vilniuje. Šiek tiek daugiau buvo atsiradę spaudos po Lietuvos aido. Bet štai tos tarsi čia skirtingų kultūrų ženklai. Visada traktuojame Vilnių kaip paženklintą Domo Mickevičiaus vardu. Bet tuo laikotarpiu mažai arba visiškai nežinoma miestą kaip lietuvių kultūros miestą. Todėl, kad pati lietuvių kalba į Vilnių pradėjo kraustytis, tai vaizdžiai tariant, tik tai po 1904 metų panaikinus spaudos draudimą. Tada tik tai lietuvių kalba atsiranda viešoje erdvėje laisviau, parodose, ar ne, susirinkimuose, mokyklose, kurios jau pradeda veikti ir kur pradeda dirbti mokytojai lietuvių kalba. Tai tas lietuviškasis Vilnius nėra toks platus, didelis ir drąsus, kaip mums galėjo atrodyti vėliau ir kaip iš tikrųjų atrodė per tos 20 metų Kaune. Tas susipriešinimas, man tai atrodytų, yra labai gerai simbolizuojamas dviejų asmenybių, visuomenės susipriešinimas, tai, kuri tai simbolizuoja. Abu broliai, vienas yra Lenkijos, tampa Lenkijos prezidentu, kad ir trumpai, o kitas yra vasario 16-osios signataras. Jų abiejų likimai tragiški, bet panašiai buvo ir disputas ir visuomenė. Prie jo dar pasistengsiu sugrįžti, kada mes šiek tiek iš Vilniaus trumpam nukeliausim į Kauną ir vėl persikelsim į tą tarpukario Vilnių.
Lygiai tokia pačia daugelį šeimų būdavo diskusija, ar ką pasirinkti iš tikrųjų, ką ginti ir kokius įsitikinimus ginti, ar su Lenkų legionieriais, ar su Lietuvos savanoriais. Vilniaus, kaip dažniausiai Lenkų kultūros, greta žydų, rusų, gudų kultūrinio paveldo, Lenkų kultūra, žinoma, dominuoja, atsiranda Vilniaus universitetas su labai pristatoma ilgalaikė tradicija, tai nutraukta tradicija, Stepono Batoro universitetas. Jame labai nedrąsiai būrėsi, tai maždaug jau trečio dešimtmečio pabaigoje, ketvirto dešimtmečio pradžioje lietuvių studentai, kurie yra įstoję į Stepono Batoro universitetą ir amžiaus pabaigoje tas būrelis, toks lietuvių studentų yra šiek tiek gausesnis, jam beje priklausė ir mano senelis studijavęs teisės mokslus, tai šiek tiek apie tas aplinkybės žinau iš savotiško tokio tiesioginio liudininko, kaip atrodė universitetas ir kaip tie atrodė nacionaliniai santykiai. Man didelė naujiena, šiek tiek netikėta savotiškai buvo, kad ir Stepono Batoro universitete prieš antrą pasaulinį karą atsirado antisemitizmo požymių, taip jų buvo ir kitose Lenkijos universitetuose, tą liudija ir Lenkų spauda, tarpukario Lenkų spauda. Ir atsirado kaip tik prieš, daugiau šiek tiek kaip prieš metus, Lenkijoje parengta studija apie Stepono Batoro universitetą ir joje yra aprašyta, Lenkijoje išleista, apie tai, kaip specialiai vienoje pusėje būdavo skiriami auditorijoje suolai žydų kilmės studentams. Ir tas vienas toks atvejis įdomesnis aprašomas, kaip kad studentė viena atsisėdo kitoje vietoje ir dėl to susikonfliktavo su atėjusią docente. Čia įdomi istorija, bet labai nedaug, pavyzdžiui, aš iš tų tiesioginių liudininkų, kurie jau šiandien yra mirę, anksčiau girdėjęs ir man tai atrodė, kad tokie tai yra tokie atsitiktiniai reiškiniai, bet nebuvau anksčiau girdėjęs ar kur skaitęs, kad būtų Vilniaus universitete tie specialūs auditorijose specialūs suolai. Kokia reakcija yra lietuvių į pasikeitusią visiškai situaciją, kada Vilnius užimamas Lenkų kariuomenės ir kuomet manipuliatyviai surengiamas vidurio Lietuvos, toks suteikiamas iš pradžių vidurio Lietuvos statusas būsimai Vilniaus vaivadijai ir galiausiai suformuojama Vilniaus vaivadija. Kokia reakcija yra lietuvių, kurie bandė iš pradžių nemažai lietuvių politinių visuomenės lyderių pasilikti Vilniuje. Jie įkūrė laikinąjį Vilniaus lietuvių komitetą. Taip kaip Šleževičiaus vyriausybė manė, kad laikinai persikėlė į Kauną ir vėl pavadina miestą laikinąją sostinę, besirinko ten tarp Gardino ir Kauno ir pasirinko Kauną. Tai labai toks įdomus iš tikrųjų atvejis, bet žiūrėjo tokios įvertino situaciją, kaip jie atrodė tuo metu karo linijos kontekste. O štai laikinasis Vilniaus lietuvių komitetas irgi susiformavęs įsivaizdavo, kad nedelsiant netrukus sprendžiant konfliktą tarptautinės teisės aspektų, Vilnius būtinai grįš Lietuvos politinėje administracijai. Tačiau tie asmenys, kuriuos jūs matote, iš tiesų patyrė iš pat pradžių didelius persekiojimus, kai kurie iš jų turėjo atsitraukti
nuo tos politinės veiklos arba ir iš karto ne šiaip išvykti, o tiesiog pabėgti į Kauną, todėl kad kai kuriems iš šitų asmenų grėsė Lukiškių kalėjimas. Tai matote dabar nemažą būrį žmonių, kurie angažavosi į Vilniaus politinę veiklą. Ir tik tai du asmenys pasiliko vis dėlto iš tos pirmosios sudėties Vilniuje. Toks labiau veiksmas, kuris privertė atsitraukti, kuris parodė, kad reikia atsitraukti nuo politinės veiklos, ar ne, tai buvo pirmiausia Lenkų valdžios politiniai sprendimai. Pabandant apriboti bet kokią politinę veiklą, lietuvių politinę veiklą, apskritai tautinių mažumų politinę veiklą. Tai Jonas Basanavičius, kad ir neišvykęs iš Vilniaus, nesijėmė daugiau aktyvios politinės veiklos Vilniuje. Ir jis išliko mums toks labai reikšmingas ir svarbus simbolis. Štai gydytojas Alseika, tai yra lietuviškos spaudos redaktorius, bet pirmiausia gydytojas, kuris čia kūrė polikliniką ir kuravo kitas įstaigas, stengdamasis padėti lietuviams ne tik tai gyvenantiems Vilniuje, bet ir ypatingai Vilniaus krašte, išliko per visą tą beveik 20 metį. Tai reiškia, kad turėjo Vilniaus lietuvių politinę veiklą ištikti tikrą krizę, jeigu nebūtų kitų žmonių, kurie imtųsi pirmiausia tokios rizikingos veiklos ir imtųsi su tam tikra parama. Tai mes tikriausiai bent vieną užsimesame girdėję, kad labai buvo populiarus šūkis jau Kaune, mes be Vilniaus nenurimsim, savotiškas Petro Vaičiūno parašytas himnas. Ir Mykolas Biržiška priklausęs Vilniaus lietuvių komitetui, Vilniaus laikinajam lietuvių komitetui ir kiti asmenys įkūrė Vilniui vaduoti sąjungą. Ir pradėjo leisti mūsų Vilnių, tokį specialų žurnalą. Ši sąjunga jau tuo metu buvo įvardyta Lenkijoje kaip labai agresyvi ir trukdanti bet kokiam diplomatiniam susitarimui. O štai lietuvių vyriausybės remiama šita sąjunga turėjo kuruoti, pagelbėti tiems, kurie buvo likę ir linkę užsiimti iš tikrųjų politinę veiklą. Viena iš tokios politinės komunikacijos veiklų ir buvo spaudos leidyba. Toks sudėtingesnis reiškinys. Čia jūs matote keletą naujų vardų. Jų galima būtų įvardyti ir daugiau, bet žinoma, tai yra žmonės, kurie gyvendami Vilniuje, tai būdami įvairių profesijų, stengiasi tą lietuviškos kultūros veiklą iš tikrųjų paversti labai gyvybingą. Pradedant štai, kad ir nuo svarbos dokumento su tam tikru konstatavimu tautinių ir žmogaus teisių pažeidimų, tai yra memorandumas Lenkijos Seimui 23 metais, ir taip pat stengdamiesi palaikyti įvairią informacinė veikla, švietėjiška veikla, tai reiškia steigti mokyklas. Tos mokyklos turėjo, juk įsivaizduokim, atsirasti su gera intencija mokyti vaikus, bet kaip juos mokyti, iš ko išlaikyti, kur surasti, rasti tam tikros paramos. Lygiai taip pat galima įsteigti spaudą, ne? Bet taip pat reikia jai irgi paramos. Mes galime įsivaizduoti, kad jeigu spauda yra prekė, tai ją tiesiog nusiperki ir tarsi apmoki dalį sąnaudų. Tačiau dar reikia tu priminti, kad tai yra ta spauda, kurios
politinė valdžia netoleruoja ir stengiasi apriboti jos veiklą ir traktuoti iš tikrųjų turinį kaip pavojinga valstybė informacija, Lenkijos valstybė informacija. Tai šitie žmonės turėjo, kuriuos jūs matote, turėjo tam tikros drąsos, ar tai Jeronimas Cicėnas, ypatingai kunigas Kristupas Šidiras, Švento Mikalojaus bažnyčia, vienintelį bažnyčią Vilniuje nuo amžiaus pradžios, kuriai Vilniaus arkivyskupas buvo suteikęs kokią galimybę ir teisę aukoti mišias lietuviškai, buvo savotiškas parapinis, bet ir viso Vilniaus miesto centras suburiantis žmonės, bet taip pat kunigas žymus, buvo žymus ir lietuviška spaudos, lietuviškos informacijos veikla, lietuviška leidyba. Šiek tiek keletą pavadinimų paminėsiu. Ir Rapolas Mackonis, ypatingai labai populiarus ir buvo žinomas tarp senosios vilniečių kartos, kurie likę buvo čia po karo gyventi ir žinojo šitos žmonės, tie žmonės tapo savotiškomis šito Vilniaus legendomis. Vaistininkas Konstantinas Stašys, kuris tapo laikinojo Vilniaus lietuvių komiteto pirmininku. Tokio darinio, kuris buvo traktuojamas Lenkų valdžios, Lenkų Vilniaus vaivados pirmiausia, kaip labai svarbus politinės veiklos darinys, politinės veiklos, kuri gali būti nukreipta prieš Lenkijos interesus, todėl buvo nuolat stebima jo veikla. Prie tos veiklos prisidėjo žmonių, kurie kalbėjo lietuviškai, bet stebėjo tą veiklą ir informavo Lenkijos saugumo institucijas. Mes nieko ypatingo turbūt negalėtume pasakyti arba juolab nustebti, kad panašiai buvo elgiamasi ir laikinojo sostinėje Kaune. Tokiu pat veidrodiniu principu stebint lenkišką spaudą, lenkų bendruomenę. Na, žinome apie Lenkų karinės organizacijos bandymą 1919 metais organizuoti perversmą Kaune laikinojo sostinėje. Ir tai šiuos reiškinius, tokius konkurencinius reiškinius nuo tos akimirkos galime matyti kaip tam tikrą vienos ir kitos valstybės požiūrį į dvišalius santykius. Nes per tas tautinės mažumas buvo interpretuojama ir vienos ir kitos šalies atitinkama politika. Ir tie dvišaliai santykiai, kurių formaliai tarsi nebuvo, jie buvo nutraukti, jie buvo vertinami pagal tai, kaip elgėsi tautinė mažuma atitinkamai Lietuvoje, atitinkamai Lenkijoje. Tai kaip gyti su tą parama? Kaip jūs manytumėte, kasgi ją turėjo suteikti lietuviams Vilniuje? Arba lietuviai Kaune, arba Lenkai Vilniuje. Taip, taip. Tai Lenkijos, taip, Lenkijos valdžia tai tikrai nerėmė, tai stekė stebėjo ir kartais nuo karto aštrėjant Lietuvos Lenkijos santykiams būdavo tokių momentų ir tokių laikotarpių per tuos porą dešimtmečių, tai jie iš tikrųjų nesėmė tos paramos veiklos, bet labai teisingas ir atsakymas, kad Lietuvos vyriausybė iš tikrųjų rėmė Vilniaus lietuvių spaudą, mokyklas, padėjo įsigyti nekilnojamąjį turtą, tais ne kaip organizacijos vardu, bet privačiai, nes kitaip nebuvo galima. Ir mano kitas klausimas yra, o tai kaip jį tai padarė, jeigu mes žinome, kad oficialiai Lietuva ir Lenkija neturėjo jokių diplomatinių santykių, neveikė paštas, neveikė jokios kitos komunikacijos, nebuvo galima atvažiuoti
per tą vadinamąją demarkacinę, iš tikrųjų, sieną tarp Lietuvos ir Lenkijos, buvo tik keli ypatingi atvejai, kuomet buvo pasinaudota šitą sieną, įleidžiant, išleidžiant vieną kitą svarbų, reikšmingą politikos ar kultūros veikėją, bet iš esmės komunikacijos nebuvo jokios ir turėjo kągi padaryti, pavyzdžiui, lietuvis Kaune, kurio giminės buvo likę kažkur Vilniuje, ar ne, tai jis rašydavo laišką pažįstamam žmogui į Rygą, pavyzdžiui, ne, įdėdavo laišką skirtą vilniečiui į kitą voką ir tada jau iš Rygos, adekvačiai tas pats galim pasakyti, iš Berlyno, buvo galima įmesti tą laiškutį, ar ne, Rygoje, jau tiesiog su Lenkijos adresu, nes Latvija, kaip ir Vokietija, tuos pašto santykius, žinoma, kaip ir diplomatinius santykius turėjo. Ir gana nuoseklius, ir iki maždaug Vokietija, iki 39 pavasario visai normalius santykius palaikė. Tai šiuo atveju mano klausimas, turint mintį, tai kaipgi ta Lietuvos vyriausybė galėjo perduoti paramą, finansinę paramą, primenu, pinigus, važiai tariant, grinuosius Vilniaus lietuviams, pašto kardelės, tai būtų labai romantiška iš tikrųjų, nuo stogo apie stogo, kad nuskristų, bet jeigu būtų reikėję perduoti keletą tūkstančių litų, ir dar kartą keletą tūkstančių litų, ir po to dar keletą tūkstančių litų, ir dar tos galutinės sumos iš archyvų nepavyko nustatyti, bet yra dalis tokių uždarai, kaip suprantu, būdavo priimamas sprendimų finansuoti. Kaip ir mes įsivaizduojam, dabar ministrų kabinetas galėtų pavesti finansuoti kažkokią akciją valstybės interesų labui, kaip būdavo formuluojama, tada tai perimdavo valstybės saugumo departamentas. Na, tai dabar jau turėtumėt sugalvoti tą atsakymą, kaip tos pinigus perduot, kaip jūs padarytumėt, kad Vilniaus lietuvius pasiektų parama, už kurią tu gali leisti laikraštį, išlaikyti mokyklą, įgyti nekilnojamą turtą, pavyzdžiui, objektą, kur vyktų renginiai, spektakliai, ką jūs darytumėt? Nupirkt muitininką ar ten kokį pasienietį. Užsiimti korupciją. Nu, tai per Merkį ten kažkur ar per Vievį čia kažkur nu, tokį davėjai kažkokiam, vis tiek tokį taip būdavo, ten lašinių duodavo vieni kitiems. Tai, ką žinau, ką žinau. Santykiai tai buvo, iš tikrųjų, tiesiogiai tai buvo uždary. Aš noriu priminti, kad siena buvo klina. Tai reiškia, patys nei pasieniečiai nepalaikė didelių ryšių, net pasitaikydavo tam tikrų konfliktų, ypatingai apie 1938 metus, jau tie provokatyvus buvo tie konfliktai, kurie nulėmė ir 38 metų Lenkijos ultimatumą Lietuvai. Bet gal dar yra kokių versijų, ką jūs darytumėt? Ką jūs darytumėt? Kaip jūs iš Kauno sugalvotumėte perduoti pinigų Vilniaus lietuviams? Kokiu dar? Per Berlyną. Labai teisingas, labai neblogas atsakymas, iš tikrųjų. Ir tai nebūtinai turi būti lietuvis. Tai yra, kaip ir kiekviena slaptoji agentūra, taip ir Lietuvos saugumo departamentas įvairių turėdavo agentų, apmokamo ar daugiau ar mažiau, ir kažkokia ponia, pavyzdžiui, ponia Rachel, kuri važiuoja iš Vokietijos iš tikrųjų arba iš Latvijos, važiuoja tiesiog į Vilnių, į Lenkijos vaivadijos miestą, susitinka slapta ar saliginai slapta ir perdoda grinuosius pinigus. Štai tai buvo vienas iš tų būdų, kaip buvo galima pabandyti tokias akcijas įvykdyti, paramos akcijas, kaip jas buvo galima įvykdyti. Lenkijos saugumas sekė, stebėjo tos asmenys, žinojo apie tokius sprendimus, kai kuriais atvejais netrukdė, kai kada bandė trukdyti, daryti kratas,
pas kai kurios asmenys. Ir vienas iš tokių įdomiausių nuotykių tarp tų, kurie čia galėtų būti iš tikrųjų kokio vaidybinio filmo pamatų, kada Mykolas Biržiška, tas, kuris išvykęs buvo, išvykęs iš Vilniaus ir veikė Kaune kaip Vilniui vaduoti sąjungos vadovas, kartą ketvirtą dešimtmetį sustabdo savo veiklą ir paprašo vizos Lenkijos leidimo atvykti į Vilnių. Lenkijos valdžia jį leidžia. Jis argumentuoja tuo, kad jis atvykstas mokslo tikslais. Lenkijos slaptosioms tarnyboms yra įdomu, iš tikrųjų, su kuo jis susitiks. Ir todėl Lenkijos archyve yra išlikę raportai iš jo susitikimų su laikinoju Vilniaus komitetu. Kitaip sakant, kai kurie komiteto nariai ar kažkuris komiteto narys, bendradarbis buvo tiek labai smalsus, kad bendradarbiaudamas su Lenkijos saugumu informavo apie tai, ką ir veikia ir kuo domėjosi Biržiška. Jis ne tik tai bandė įsitikinti, kaip efektyviai veikia lietuviai, bet kaip aktyviai veikia, bet taip pat kaip ir efektyviai yra panaudojamos lėšos. Galiu daryti prielaidą, kad kaip ir daugelį situacijų, matyt, kyla klausimų, ar vienur ar kitur valstybės, Lietuvos šiuo atveju valstybės lėšos buvo panaudotos tiksliai ir kaip jos panaudotos, tai buvo laikinojo Vilniaus lietuvių komiteto toks savotiškas patikrinimas. Ir žinoma su Lenkijos žinia. O štai koks iš tikrųjų sudėtingas vaizdas, tai galima spręsti iš spaudos, kokia sudėtinga situacija buvo. Čia matote keletą pavadinimų, kurie rodo, kad lietuviška spauda labai sparčiai buvo kito. Tai reiškia vienas pavadinimas, kitas pavadinimas, trečias, ketvirtas pavadinimas, kas čia būdavo ir kas čia nutikdavo. Tai dėl to, kad būdavo trukdoma, iš tikrųjų buvo trukdoma leisti, skiriamos baudos, arba bandoma sustabdyti tą leidinį, tada lietuvių bendruomenė imdavo, pavyzdžiui, kunigas Čibiras imdavo leisti naują laikraštį, iš vietoj Vilniaus garso, iš Vilniaus kelio, arba Vilniaus aidą, ar kiti talkinantis bendradarbiai. Tuo metu visur, kur įmanoma, Lietuvos vyriausybė, ne tik tai tarptautiniuose forumuose, bet visokiuose įvairiuose ženklais parodydavo, kad ji neatsisako Vilniaus kaip sostinės. Ir čia matote vieną dokumentą, kur įdėtas įdomus spaudas, ar ne? Mes be Vilniaus nenorimės. Tai čia jau Kauno istorijos nuotykiai. O dėl to, ir dėl to Vilniaus vaivada ir kiti pareigūnai, saugumo pareigūnai, policijos pareigūnai labai aktyviai stebėjo, nuosekliai stebėdavo Vilniaus lietuvių veiklą ir stengiasi tą informaciją kiek įmanoma sumažinti, susiaurinti, sukurti tokias sudėtingesnės galimybes. Tai štai tie leidiniai keitė vienas kitą, kuriuos jūs čia dabar matote, ar garsas, ar naujienos, ar Vilniaus kelias, ar Vilniaus aidas, ar Vilniaus žodis dirba ir kiti leidiniai, kūryba tai buvo Vilniaus žodžio kultūrinis priedas, jis bandoma iš tikrųjų plačiau skleisti ir suburti tos kultūros žmonės. Manau, kad šiek tiek turinys Vilniaus lietuvių veiklos yra per mažai nagrinėtas, galbūt aptartas išsamiau apie tai politinę prasme, kaip čia lietuvių kultūros žmonės, kaip jie gyveno, žurnalistai, redaktoriai, kiti menininkai.
Štai, išnyksta šitie spauda, jos nebėra. 1928 metais atsiranda Vilniaus rytojus, tai tiesiogiai jau jis yra laikinojo Vilniaus lietuvių komiteto laikraštis ir dienraštis ir vėl laikraštis. Ir jis ilgiausiai išsilaiko tokias, jis nuolat yra, žinoma, remiamas Lietuvos vyriausybės pinigais. Ir iki pat ultimatumo, beveik iki pat ultimatumo, jis daugiau ar mažiau trukdant, vis dėlto jis leidžiamas. Visai kitas etapas tai yra po Vilniaus susigražinimo arba Vilniaus perdavimo Lietuvai 1939 spalį ir jau čia mes turim visaiškai kitą etapą. Tai yra 39 metais spalį lietuvių būrys su mano paminėtu Rapolu Mackoniu jau pasitinka vyriausybę išleisdami specialiai Vilniaus kariuomenės įžengimui Vilniaus balsą. Tai tada Vilniaus komendantų Lietuvos vyriausybės paskirtas pulkininkas Kaunas joja iškilmingai kariuomenės priešaky ir kada jie Rapolas Mackonis ir kiti pasitinka ir jiem įteikia džiaugdamiesi štai Vilniaus balsą, jisai klausia nuo arklio, kas jums leido šitą laikraštį, šitą dienraštį leisti. Na, po kurio laiko išsiaiškinama yra, bet tam buvo kurį laiką, kaip pasakojo man liudininkai, tokios nuoskaudos, nes buvo laukiama Lietuvos vyriausybės ir įsivaizduojama, kad, žinoma, ji taip pat padės na, konsoliduoti tą lietuvių bendruomenę jau visiškai kitomis sąlygomis. Kartu turėtume sugrįžti, kalbėdami apie Vilnių, prie labai svarbos, žinoma, kultūrinio konteksto. Tai, kad Vilniaus lietuviai turėjo įvairiausius darbus ir jie palaikė iš esmės visai normalius, gerus kasdienius santykius Vilniuje su įvairiais kolegomis, su kaimynais, jie taip pat savotiškai prisidėjo prie Vilniaus, dažnai šiandien sakoma, lenkiškosios kultūros sukūrimo. Tai kad dirbo toje aplinkoje, bendravo su tais žmonėmis, kurie čia kūrė ne tik tai spaudą, bet ir teatrą, įvairius kitus renginius, parodas, pavyzdžiui, ir žmonės, kurie lankėsi ar restorane, ar teatre, ar koncerte, jie lygiai taip pat, tie lietuvių bendruomenės žmonės, lygiai taip pat prisidėjo prie tos kultūros, prie tų kultūrų sąveikos. Ir šitame kontekste turime matyti, kad, na, iš tikrųjų buvo labai stambios, reikšmingos tokios spaudos, kuri lenkų, rusų, žydų spaudos, kuri šiandien mums yra labai svarbus Vilniaus gyvenimo dokumentas, ne tik tai politinio gyvenimo, kaip pavyzdžiui, toks tikrai įtakingas ir žinomas buvo labai netgi tarpukario Lenkijoje ir skaitomas ne tik tai Vilniuje dienraštis Slovo. Tai tuo tiesiog noriu pabrėžti, kad tą na, Vilniaus gyvenimą, tuometinį Vilniaus gyvenimą turėtume matyti, žinoma, ne tik tai iš Vilniaus lietuviškosios spaudos puslapio, bet taip pat ir iš lenkų spaudos. Tos Varšuvos konflikto dėl Vilniaus, tarp Varšuvos ir Kauno konflikto kontekste įdomų vaidmenį atliko ir abi radijos stotis. Tai yra radiofonas Kaune, kuris turėjo specialią laidą. Joje buvo aptariami Vilniaus gyvenimo įvykiai. Šaipomasi ir gana kartais drastiškai šaipomasi iš Lenkijos politinių lyderių. Ypatingai toks nepasitenkinimo triukšmas Lenkijoje buvo sukeltas, kai Kauno radiofono laidoje vienas iš feljetonistų išsišaipė iš jau mirusio Pilsudskio palaikų, todėl kad žinote, jog
Pilsudskis tarsi buvo palaidotas ne vienoje vietoje. Vienur jo širdis, kitur jo kūnas. Tai tai sukėlė didelio nepasitenkinimo, bet lygiai taip pat Vilniaus, tai yra lenkiškoje Vilniaus radio stoty, Lenkijos radio Vilniaus stotis, transliuodavo laidas lietuviškai, specialiai, tai mes galime pasakyti, tai tam tikra buvo valstybinė propaganda jau lietuviams, Lietuvos gyventojams, Kauno politikams, pateikiant kitaip tą informaciją, kitaip, tai reiškia, informacija apie Lenkijos poziciją, politinę poziciją, apie įvykius pasaulyje, žiniomis ar kokiais nors feljetonais, komentarais politiniais, kuriuos skaitydavo tie, kurie mokėjo lietuvių kalbą. Tai čia jūs matote ir tą įtakingą dienraštį Slovo, jo redakciją, bet kartu matote Lenkijos radio Vilniaus stotį įkurta, kuri, kaip sakiau, prisidėjo prie Lietuvos Lenkijos tokios informacinės politikos savotiško konflikto aiškinimo per tą laikotarpį. Juozapas Albinas Herbačiauskas yra tokia ypatinga ir įdomi asmenybė. Ir jį galima būtų pavadinti kitu simboliu to konflikto tarp Lietuvos ir Lenkijos, tarp pasirinkimų, kuriuos turėjo padaryti ne viena šeima. Tai mes matėm Narutavičių atvejį, tokio aukščiausio lygio. Ir taip pat įvairūs mokslininkai, kultūros žmonės. Ir štai Juozapas Albinas Herbačiauskas, kuris baigęs buvo studijas Jogailaičio universitete. Jis gyvendamas Vilniuje pirmo pasaulinio karo ir po pirmo pasaulinio karo tuo metu kritikavo Lenkijos vyriausybę, Lenkijos politinę valdžią už tai, kad kaip ji esą elgiasi su Lietuva, kurios kultūros nebesupranta. Jis taip pat susirašinėdavo su savo buvusiais profesoriais Jogailaičio universitete, kaip ten Marijonu Zdechovskiu, žymia figūra to laikotarpio, kritikuodamas, kaip jis sakė, tokią poziciją, kuri tarsi paneigia naujos Lietuvos kultūros atgimimą ir valstybės kūrimą. Ir stengdamas įsirodyti, kad jis yra jau pasirinkęs, ne žodžiais, o darbais, jis persikrausto į laikinąją sostinę Kauną ir tampa vienu iš tokių ryškiausių naujos lietuvių kultūros kritikų. Na, kultūra kaip reiškinys, žinoma, reikalauja savotiško variklio. Tai yra kritika, yra tas variklis, kuris padeda veikti, ypatingai konstruktyvi kritika. Jis yra labai aštrus, Kaunės gyvendamas yra labai aštrus, jis norėtų, skelbėsis, norėjęs, jog lietuvių kultūra būtų moderni. Todėl jis įsitraukė į Juozo Keliuočio katalikiško labai modernaus iliustruoto žurnalo turinio formavimą Naujoji Romuva. Bet kaip jau su ta kritika, ypatingai mažam pasaulyje, kaip jau nutinka, kad atvira kritika vargu bau kam nors patinka. Atvira kritika apie tai, kodėl anuometinėme Kaune valstybės teatre užkulisiuose kalbama rusiškai vis dar. Na, žinoma, kodėl, kad sugrįžę tėvynėn įvairūs šių Rusijos imperijoje žinomi aktoriai arba dainininkai pratę prie labiau prie rusų kalbos. Jis kritikuoja prastą scenos kalbą, jis kritikuoja tokį primityvų, jo manimų, grožės literatūros stilių. Čia pradedant ar Alantu, ar baigiant Balius Sruoga, įvairius asmenys, kuriuos skatina vis dėlto atsižvelgti, jog Lietuvoje turėjo ateiti naujas laikas. Tam ir buvo skirta, beje, Keliuočio idėja steigti tą naują Romuvą. Tai yra modernizmų laikas.
Na ir žinoma, pirmasis toks ryškiausias konfliktas įvyksta universitete ir po jo vienos paskaitos ir paskaitos, kur jis šiek tiek dėmesio skyrė Salomėjai Nėriai, tai figūrai, dėl kurios mes turime dabar tokią dviprasmišką diskusiją šiais laikais, ir po tokio aštraus pasisakymo jis atleidžiamas galiausiai iš universiteto, nes tai reikėjo tik preteksto, prieš jį buvo tiek daug kūrybingų asmenybių susitelkę, bet kultūros žmogui reikia iš ko gyventi, Naujoji Romuva nėra tas žurnalas, kuris būtų galėjęs mokėti nuolatinius honorarus. Jis įsižeidžia, jis taip stipriai įsižeidžia, parašo prezidentui, kad jam yra skiriama per maža pensija, kad jis vargstas ir su žmona jis neturis iš ko gyventi, jis besijaučias moraliai blogai ir todėl nusprendęs išvykti. Jis išvyksta iš laikinosios sostinės. Ir kur jis pirmiausia išvažiuoja? Tokiu ratu per kitą šalį jis atvažiuoja, žinoma, į Vilnių ir kurį laiką bando čia savo tame mieste, kuris apleido, paliko, tikėdamasis, kad jis iš tikrųjų įrodys besas lietuvių kultūros šauklys ir formuotojas. Ir netrukus jis pakviečiamas kalbėti per Vilniaus radiją lietuviškai. Ir čia jis kritikuoja Lietuvos vyriausybę ir Lietuvos kultūrą. Galiausiai tikėtina, kad susigaudo, patekęs į tam tikros propagandos pinkles, išsikrausto į Varšuvą. Ten jau jį pasiekia antrasis pasaulinis karas ir iš Varšuvos jis bėga su žmona į Krokuvą. Ir Krokuvoje yra jo kapas, kuris buvo tik tai 21 amžiuje sutinkamai sutvarkytas amžiaus pradžioj, ir tada yra tą kapą aplankę du Lietuvos prezidentai. Tai čia ta istorija rodo iš tikrųjų tokį susidvejinimą asmenybių, į paiešką tapatybės, kultūrinės tapatybės, ir šitas konfliktas jis nėra dar ko gero labai aiškiai išspręstas, kaip mes galėtume įsivaizduoti. Vilniaus radijas, kaip ir tarpukario radiofonas, turėjo vieną vertus, žinoma, tokią politinę misiją, kaip ir visada turi žiniasklaidą, perduodamas esminės ir karščiausias svarbiausias naujienas. Bet mums būtų turbūt visada labai įdomu turėti kuo platesnį, išsamesnį, to labai trumpo, bet nuostabiai spalvingo laikotarpio archyvus, įvairiausius archyvus, kuris daug jų yra išnykę, ir yra įdomu, kad pavyzdžiui, kai kas iš tarpukario Vilniaus radijo, lenkiškojo Vilniaus radijo, yra kai kurie įrašai išlikę. Paskaita turėjo tą iš tikrųjų tą pavadinimą pirmutinio žodžio, kaip aš minėjau, tai Antano Smetonos žodžio, įsivaizduojant, kokia galės būti ne tik Lietuvos tarybos politika arba Lietuvos aido turinys, bet ir kokia galės būti lietuvių valstybės politika, kaip jis ją galėjo įsivaizduoti. Tuose tekstuose, kuriuos jis rašė, pirmosiuose tekstuose Lietuvos aide, savo redakciniuose tekstuose jie yra išleisti ir atskirai. Na, matom tam tikrą jo filosofiją apie valstybės kūrimą, apie visuomenės santykius, tautinių mažumų santykius ir toleranciją. Šiek tiek tos tolerancijos sumažėja ilgainiui ir ypatingai 20 amžiaus 40-metį. Kai mes kalbame apie persekiojimus Vilniuje, lietuvių politinės veiklos, kultūrinės ir politinės, bet
pabrėžiu, ir politinės veiklos, todėl kad laikinasis Vilniaus komitetas tai formavo tam tikrą lietuvių bendruomenės gyvenimą ir savotišką politiką, nes derino nemažai veiksmų vienai per kitai per kurjerius su Lietuvos vyriausybė. Ne tik tai turėdavo įsisavinti, kaip mes šiandien pasakytume, tas lėšas, palaikant Vilniaus vaivadijoje, Vilniaus krašte arba Vilnijoje lietuviškas mokyklas ir spaudą ir kultūrinius renginius, bet taip pat ir kurdamas tam tikrus santykius, tai irgi yra svarbu, būdamas tam akivaizdžių lietuvių kultūros, kaip komitetas lietuvių kultūros liudininkų ir organizatorių, tam tikrų tarpininkų. Tai Kaune, laikinojoje Lietuvos sostinėje, lenkų mažumos atžvilgių irgi būdavo panašiai neformuojama politika, stebint ir įtariai vertinant lenkų tautinės mažumos veiklą. Ir yra buvę labai tokių chuliganiškų veiksmų, kada jaunesnės kartos žmonės, jauni žmonės, reaguodami į kokius nors Lenkijos veiksmus, imdavosi naikinti netgi lenkų bendruomenės turtą, sukaldami, pavyzdžiui, Lenkų gimnazijos Kaune langus arba kokią kavinę nusiaubdami. Tai yra buvę tokių reiškinių, kurie rodydavo iš tikrųjų, kaip visuomenė reaguoja, kaip visuomenė supranta tą konfliktą Lietuvos ir Lenkijos dėl Vilniaus. Kitas labai reikšminis, žinoma, mažiau žinomas arba nagrinėtas epizodas, tai yra bandymas tarp Lietuvos ir Lenkijos bandyti susitarti dėl diplomatinių santykių užmezgimo 40-metį. Tai truko keletą metų ir tai truko užkulisiuose, siunčiant ir savo atstovų žurnalistus. Lenkija atsiuntė savo žurnalistus ir viena iš tokių ryškiausių asmenybių tai buvusi žvalgybininką Tadeušą Katelbachą. Lietuva delegavo 40-mečio vidurėje į Lenkiją buvusi Lietuvos Aido redaktorių Valentiną Gustainį. Jie turėjo įrinkti informaciją, turėjo susitikti su aukščiausiais pareigūnais. Tai, pavyzdžiui, lenkų žurnalistas buvo atlikdamas tą agento vaidmenį, tarpininko vaidmenį, susitikęs ir su Antanu Smetona. Vienas iš tokių reikšmingų Antano Smetonos sprendimų ir yra, tai yra sprendimas dėl Vilniaus, šitų slaptųjų derybų, kada buvo ir grafas Zubovas važiavo susitikti ir kiti asmenys su Juzefu Pilsudskiu, ir atvirkščiai buvo asmenų, kurie, kaip lenkų senatorius Pristoras, deleguotas atvažiuoti į Kauną ir susitikti čia su pareigūnais, ieškant tos diplomatinės formulės. Ir buvo taip pat Lietuvos vyriausybėje ministrų, taip pat diplomatų, Lietuvos diplomatų, kurie buvo labai suinteresuoti bet kurią kainą užmėgsti tos diplomatinius santykius, argumentuodami tarptautinio saugumo poreikiu ir kilančiomis grėsmėmis tiek iš Sovietų Sąjungos, tiek iš Vokietijos. Ką tai būtų reiškia? Diplomatinių santykių užmezgimas tuo atveju atsisakant iš esmės arba įteisinant tam tikram laikui Vilniaus priklausomybę Lenkijai. Ir čia buvo Smetonos sprendimas, tai jis padarė viešai per vieną iš renginių, nutraukdamas visus šitos bandymus slapta susitarti. Tai vienas iš tokių, kad ir reikšmingų dalykų tarpukario istorijoje, kurie mažiau yra nagrinėjami arba aptarinėjami ir atsispindi į slaptuose raportuose ir kai kurių asmenų prisiminimuose ar pasiteisinimuose, kaip Stasio Lozoraičio po antrojo pasaulinio karo, bet vis dėl to
šitas Vilniaus neišsprendimas ir nepaisant 1938 metų ultimatumo Lietuvai, kuri pateikė Lenkija, kaip žinote, Vilnius niekaip Lietuvos oficialiai teisiškai nebuvo išsižadėtas. Tai yra svarbus toks dalykas ir pozityvus vertinant Antano Smetonos veiklą. Nes kritiškai, labai kritiškai vertinu, žinoma, jo tokie cenzūros valstybės vizija, kada jis pats buvęs redaktoriumi, pats 1923 metais nubaustas ir turės pasirinkti tarp finansinės baudos ir areštinės, pasirinko kalėjimą, demonstratyviai parodydamas, kad štai pirmasis Lietuvos prezidentas už žodį, už laikraščio redagavimą yra sulaikomas ir atsiduria kalėjime. Vis dėlto pas gerokai vėliau, po dešimtmečio, pasirašo labai griežtą antrąjį spaudos įstatymą ir cenzūra iš tikrųjų veikia labai stipriai Kaune. Ir tai ne tik tai lenkiškos spaudos atžvilgių, bet lietuviškos spaudos, katalikiškos spaudos atžvilgių, kunigų atžvilgių. Tai, ko ne visada Smetonos šalininkai mėgsta girdėti arba nori girdėti tą kritiką ir tos argumentus ar faktus, nes kalbame apie pirmiausia kultūros, politikos, mokslo žmonių persekiojimą, o ne apie komunistų veiklos ribojimą. Įdomu, kad paskutinis sekmadienis Ježio Peterburskio daina buvo labai populiarus kūrinys ir Lenkijoje, ir Lietuvoje tuo pat metu. Pažodinis vertimas šito kūrinio iš lenkų kalbos, žinomas, kurį dainavo kavinėse Šabaniauskas, ir lygiai taip pat skambėjo ir Vilniuje. Ir ta daina, tai savotiškas toks simbolis, mano senelė sakė, kad štai tiek jau jį iš visur, nueini iš tralį, skamba to statinė nidžėlė, sako, nueini kitur, į kokį kabarė, ar iš pro langus, per radio imtuvą. Na ir atėjo, sako, tas paskutinis sekmadienis ir rūpjūčio sekmadienis 39 metų, sako, taip ir prisiskambinom Vilniuje su ta daina ir Kaune buvo taip pat panašus anekdotas kalbamas, kad šita daina tarsi prisišaukė pramogų gyvenimo tam tikrą ir gyvenimo pabaigą. Čia tikėjausi, kad aš paleisiu, pavyzdžiui, kaip ta daina skambėjo originalo kalba, tai yra žydų kalba, aš turiu įrašą, bet galėsim tada ten pasiklausyti. Ir kągi, tiek ir užteks, nes jūs pavargote. Aš tai dar galėčiau kalbėti, bet tai auditorijai neįsitraukiant yra iš tikrųjų gana sudėtinga. Tai čia yra Šabaniauskas, o čia yra lenkiškas paskutinis sekmanis. Tai yra pabaiga ir prasideda visiškai naujas laikotarpis. Lietuva suteikia Vilniaus pirmiausia, į Vilnių, perimtą Vilnių, plūstantiems pabėgėliams prieglaudą. Kita vertus, prasideda konfliktas tarp Lietuvos mokslo, ypatingai universiteto, Vilniaus Stepono Batoro universiteto bendruomenės, kur rodžiau, kad tarsi atkūrė tas Vilniaus universiteto tradicijas. Ir dažnokai tenka užduoti tokį klausimą, kada mes kalbam apie Vilniaus universiteto tradiciją. Studentams, kiek kartų Vilniaus universitetas buvo uždarytas ir kas jį uždarė? Tai mes žinom patį lengviausią atsakymą, kad 1831-32 metais nutrūko jo veikla po sukilimo. Jį nutraukė imperatorius, Rusijos imperatorius, jo veiklą. Bet Vilniaus universiteto veiklą nutraukė ir Lietuvos vyriausybė 1939 metų gruodį.
vis dėlto nesutikusi priimti siūlomo kompromisinio Vilniaus universiteto Lenkų profesūros ir rektoriaus pasiūlymo leisti atidėti paskaitų skaitymą lietuvių kalba tam tikrą laiką, nes nėra pajėgus taip greitai įsisavinti šios kalbos. Ir buvo atleisti ir profesoriai, ir studentai iš bendrabučių, neleidus baigti semestro. Tai mano manimu, toks konflikto sprendimas nėra pateisinamas net ir vykstančio pasaulinio karo kontekstu. Dar dera pabrėžti, kad žinoma, Lietuva priimdama pabėgėlius sukūrė tam tikras galimybės daliai jų čia veikti kurį laiką iki 1940 įvykusios okupacijos. Buvo bandoma atgaivinti lenkišką spaudą, iš esmės Lietuvos vyriausybė žinoma, kad rėmė lietuvišką spaudą, mano parodyta jo Vilniaus balsą. Tai buvo toks pagrindinis Vilniaus tuo metu lietuvių kalba leistas laikraštis. O štai teatras dabartinio Basanavičiaus gatvėje, šiandien vadinamas, pavadintas jau senuoju teatru, priimdavo gastroliuoti tuos Lenkų kultūros žmonės, kurie pabėgo iš okupuotos Lenkijos, iš okupuotos Varšuvos. Na, kaip atvejis, tai pavyzdžiui, Lietuvos pilietis grafas Tiškevičius pasistengė iš gestapo nagų ištraukti savo žmona Hanna Ordonovna, buvo tokia žymi Lenkų pramoginės dainos atlikėja, filmo artistė, kino artistė. Tuo metu Lietuvoje buvo gana toks griežtas pavardžių vardų interpretavimas, tai ji čia buvo pristatoma plakatuose kaip Ordonaitė. Ir kurį laiką koncertavo mano paminėtame teatre. Tai čia tas trumpas laikotarpis, 39 spalis, 40 birželis, viena vertus padėjo Lenkų bendruomenė, visuomenė, Lietuvos vyriausybė, juk skyrė lėšų taip pat ir aprūpinti maistu dalį gyventojų ir dalį pabėgėlių. Bet kita vertus, kaip minėjau, vykdė labai griežtą nacionalinę politiką. Šią malonę frazę ir baigsim paskaitą.